Tai treneriai atvažiuoja Vidžiukas, dar vienas rungtynės namie, tiesiog kaip ruošiasi komanda, kokios nuotaikos, ta serija veikia, neveikia pralaimėjimų, nors ir su stipriais varžovais. Tai ta serija ta tokia nėra malonė, bet kaip kalbam viduje, tai žaidimas tas yra, kova svarbu yra, akis dega, tai pasiruošimas įprastinis, savaitinis ciklas. Nieko kažko naujo, tiesiog ruošiamės dar vienai sunkiai dvikovai. Su Džiugu šiemet jau bus penktas rungtynės, iš pradžių dvi pergalės, po to lygiosios lygo ir apmaudita pralaimėjimas apmaudus taurė po baudinių. Kaip tos Džiugas, kaip varžovas, kaip tos rungtynės įvykusios? Nu, imant bendrą tą rezultatą tarpusavio mums palankus, bet tikrai ne vienos nebuvo tos rungtynės kažkokios tai lengvos. Tikrai gera komanda, disciplinuotai žaidžia, moka kentėti komandą. Tai, sakau, laukia tikrai įdomios rungtynės savaitgalį, kur atvažiuoja komanda, kuri jau turi eit vabank ir turi, kaip sakant, imti pergalę, nes turbūt jų lygiosios netenkinti. Tai visi jau kalba kaip ir traktuojama, kad Sūduva jau nebuvo užsitikrinus, nors matematiškai dar tikrai neužsitikrinus. Tikrai. Tai šiandien 8 vietos, kaip viduje tai žiūrit į tą situaciją lentelį? Tai viduje tai ir yra ta žinutė transliuojama žaidėjom, kad neišeitume į rungtynės siekdami lygių ar taško. Išeinam į rungtynės kaip ir į visas pasiekti pergalės. Tai čia svarbiausia, nes jeigu išeisim į aikštę saugodami kažkokį tai nulinį rezultatą, tai galim stipriai nudėti. Bet pat tas paskutinės taurės rungtynės, na, nežinau, bent toks įspūdis, kad vis tiek Sūduva buvo geresnė komanda, na, ten ir visi statistiniai duomenys iš tikrųjų rodo, kad daug geresnė buvo žaidimų komanda. Ar liko nuoskauda kažkokia ir ar tikitės gal panašių rungtynių, kad vėl kažkaip... Koks stiliaus, kokios? Tikiuosi geresnių rungtynių, kad pabaiga būtų laimingesnė, o tos rungtynės tai taip paliko slogų tokį prisiminimą, nes ir turėjom puikią galimybę pelnyti nuo 11 metrų žymos įvartį, tačiau nepavyko, po to visas rungtynės spaudimas vyko, gana žemai susėdo varžovai, kaip pamenu, berods raudono kortelę turėjo, tai spaudėm, nedaspaudėm ir pendelį gausi tą bateriją. Pralošėm tą bateriją. Kokia sportinė prasme svarbiausios užduotys laukia komandos šeštadienį? Na tai, kaip sakau, tas planas turbūt neduoti pajausti varžovam žaidimo ritmo. Vis tiek žaidžiam namuose, diktuoti savo žaidimo planą, vykdyti gerai tą planą ir svarbiausia kovingumas ir gera energija.